Štai eilinė diena stadione, mes jau grįžtam. Įdomiausia, kad šiandien Kivis išsinėrė iš savo petnešų ir labai buvo patenkintas, labai laimingas, kad išsinėrė ir kad jam nereikia pririštam, bet kieme beveik išsinėrė. Tai labai lakstė patenkintas. Tai va, bet dabar prie kaklo pririštas, nes jam yra antkaklis uždėtas su telefono numeriu ir vardu, kad jeigu pasimestų, kažkas galėtų paskambinti mum ir mum atiduoti Kivį. Tai va, tai, nes jisai yra nečiupuotas. Tai va, dabar einam, jau keliaujam namo, apėjom du ratus aplink stadioną tik tai, bet gal kitą dieną eisim daugiau, nes aš jaučiuosi geriau negu anksčiau. Tai va, tai gal dar pagerės. Kažkaip jau pajudu iš to taško, kad tos labai blogos savijautos, tai net pačiai linksmiau iš tikrųjų, nes buvo tokia kaip ir prasidedanti depresija. Toks labai liudesys, nenorėjau, kad tai labai ilgai trūktų, nes norisi ir išeiti daugiau, ir aš tokia nenamisė dar, tai labai viskas gerėja. Na ką, pasimatysim kitur. Sveiki visi, štai praėjo žiauriai daug laiko, kai mes nedarėm Kiviuko dienos, nes aš labai blogai jaučiausi šiandien, eisim, darysim Kiviuko dieną, dabar dar tik tai pusdienis, apie 2 valandas labai ilgai miegojom, nes kažkokia keista diena labai niūri ir aš tai buvau prižadinta 8 ryto, nes Kivis prašėsi į laukutį, tai atsikėliau, išvedžiau ir grįžau atgal į lovą, pamiegojau ir kažkaip dabar jau įsimiegojus, bet labai buvo keista, kad labai ėmė miegas. Na, gerai, kad yra to laiko į valias pamiegot. Tai va, dabar dar eisim Kiviuko dieną, darysim, tai bus, norim labai daug nueiti. Pažiūrėsim, kaip seksis, nes man dabar po tų baisių dienų, kur aš labai baisiai jaučiuosi, jaučiausi tiksliau, tai dabar kažkaip jau geriau jaučiuosi, tai pažiūrėsim, kaip bus. Sveiki, mėlėjai, šiandien yra ketvirtadienis, mes dar namuose, ketinam gal vėliau eiti į stadioną, paskui arba pirmiau, arba paskiau, nežinau, kažkaip susidėlios, nes vyras dar turi nueiti į vaistinę per tas valandas, kur būna kamelijos vaistiniai pigiau ten procentų kažkiek, tai eis per tas valandas, gal 2 valandą, nes ten nuo 1 iki 3, ir šiandien tokie reikalai, daugiau tų reikalų tokių kaip ir nėra, tvarkausi namus. O va rytoj yra Kiviuko gimtadienis, Kiviukui su jais 3 metukai. Štai koks didelis Kiviukas, net pakėlė galvą, kaip pasakiau Kiviuko, nesupranta jis, kad kalbama apie jį. Štai Kiviuko bus gimtadienis. Sveiki, šiandien išėjom vėl kaip visada į stadioną. Šiandien geriau jaučiuosi, Kiviukas laksto va čia. Jo šiandien gimtadienis, taip kad esu šveitėm torto gabaliukus. 2, vienas viena kitas kita, o Kiviukui davėm faršo, kur kevam kotletus, mes patys savo, tai jisai beveik suėdė beveik 1,5 kg faršo, tai daug kakos. Kiviukui ateik čia. Tai va dabar mes pasivaikščiosim po stadioną, toliau neisim, nors aš galiu pagal sveikatos būseną, bet toliau neisim, nes labai šaltas vėjas pučia ir mes nenorim šalti. Aha, dabar tokio vakyviukas kakoja, tai susirink kaputį. Visą gerą. Sveiki, mėlėjai. Dabar yra šeštadienis, nedarbo diena. Aš sėdžiu virtuvėje ir apsitvarkiau truputį, įsiploviau indus. Aš visą laiką, kaip ir sakiau, plaunuosi indus rytais, vakarais aš tingiu. Tikrai tinginėsiu. Ir dabar aš sėdžiu virtuvėje, nes apsitvarkiau. Dabar lauksiu svečių. Turi ateiti draugė su vyru ir dukterim. Ir gal dar ateis kita draugė, jos vienės sesuo. Bet nežinau tiksliai, bet laukiam visų. Bus turėtų būti smagu pabūti, nes seniai matėmės gerokai daugiau nei mėnesis. Nors gyvenam visai netoli vieni kitų. Ir dabar šiandien, kadangi šeštadienis, tai nereikia į darbą, tai jos gali ateiti. Su dar vyras, nežinau, ar jis dirba ar ne, bet tai šiandien žvejoja.
Tai va taip, dabar, ką norėjau dar pasakyti, pamiršau, tiek to. Sveiki, vėl vaikštom po stadioną. Šiandien jaučiuosi kur kas geriau ir šiaip labai nuotaika pakilo, nes šiandien feisbuke pastebėjau, kad mane Maksimo LT pažymėjo komentare, o ten aš dalyvavau konkurse, kur gauni, kai ten Maksimo rudenio mugė, ar kaip vadinasi, neatsimenu tas konkursas, ten dalyvavau, gauni šampūno, ten dėžutė tokia su šampūno, kremais, visokiais, nu žodžiu, kosmetika. Turbūt reikės nueiti į Maksimą ir pasiimti. Bet labai labai jau pakėlė nuotaiką, smagu, kad kažkaip laimi, bet aš ne pirmą kartą kažkada atrodo tvaro, gal ne tvaro, neatsimenu, krekenavos buvau dešrų gavus pintinėlę. Nu, žodžiu, kažkaip feisbuke konkursuose dalyvauju, man sekasi, bet paauglystėje irgi laimėdavau per radijo stotis vis konkursus, visokius, nu, tai man kažkaip sekasi. Sveiki visi, šiandien yra sekmadienis, bet aš vis tiek darbuosiuos, reikia išsiurbti namus. Siurblys dar veikia, nesugadinau. Tikėjausi, kad sugadinsiu labai greitai, bet nesugadinau, tai mano tavo vyras žiūri į kompiuterį, aš žiūriu į telefoną ir su jumis kalbuosi, tiksliau jums kalbu. Tai va dabar žiūriu jums į akis, nes šiaip įprastai žiūriu į ekraną, nes noriu pamatyti, kaip aš atrodau. Ar nebaisu jums bus pateikti, paskui parodyti save. Tai va, tai dabar sekmadienis, tai nedirba jokios ten parduotuvės, nieko reikalai. Ir taip mums nereikalingi, nors būtų patogu gal nueiti iki šiluminių tinklų ir sutartį jiems įmesti į pašto dėžutę. Gal taip ir padarysim, nes tas šiluminiai tinklai atrodo, jei neklystu, prie jaunimo parko, tai prie jaunimo parko. Ir ten mes eisim šiandien su Kiviu pasivaikščioti. Tas jaunimo parkas, tai labai įdomu, kad jis vadinamas jaunimo parku, nes ten daug labai pensininkų. O centrinės miesto parke daug jaunimo už tai, kad ten yra muzikos mokykla, dailės mokykla. Pačiame parke mokyklos yra vaikams, kurie dar yra moksleiviai arba gimnazistai. Tai jau beveik susiruošėm į lauką. Dar vyras plaunasi galvą, pasidžiovins truputį ir keliausime, nes jo, ai, jam reikia pasidžiovinti, nes jo ilgesni plaukai, tai gal duosiu savo džiovintuvą. Tai va, ir Kivis jau cypia, kažkaip supranta, pasipūna, o aš pasidariau šiandien makiažą, kažkodėl užsimaniau būti šventiška, gražesnė, negu įpratau, negu į anksčiau. Ir kažkaip pasidariau makiažą. Tas mano makiažas yra dūminis, bet aš jį darausi savaip, truputį kitaip, man patinka taip, nors jau jis labiau vakarinis, bet man gražu ir aš tiesiog noriu taip atrodyti. Na, nekreipiu dėmesio tam vakarinis. Aš vis tiek jokias balius neinu šventes, tai neturiu progų pasidažyti vakarinių makiažų, tai pasidažau kasdienai, su Kiviu pasivaikščioti po parką. Mes jaunimo parke, kaip ir sakiau, su kiviu, kaip kivikas va, mato, ten kivikas yra. Ir mes atėjom parodyti, čia yra suoliukai, staliukas padarytas toks iš cemento. Ir taip pat yra kepsninė. Tai yra kepti ant grotelių mėsai. Ir čia gali bet kas vasarą ateiti, kad ir žiemą, bet kada, bet gali ateiti žmonės visi, kurie gyvena Alytuje ir ne Alytuje, ateiti tiesiog išsikepti mėsos ant grotelių. Trys vietos tokios yra. Sveiki, mielieji, šiandien yra pirmadienis ir kaip ir darbo diena, mano tėtis dirba. Mano tėtis dirba, tai yra mano tėtis, yra pensininkas ir jisai dabar dirba pas mus. Aš jums parodysiu. Tai da, keičia vonios plyteles, dabar kai kas nuiminėja plyteles senas ir paskui jūs sudės naujas ir būsim turėsim gražią vonią. Dar aišku, kriauklės noriu. Mažytė kriauklytė yra spintelė jau nupirkta, aš nemačiau, nes tėtis nupirko, dar neparodė. Nu, bet va, turėsime gražią vonią, bus balto su mėlynom plytelėm pagražinimui. Ir va, tai mėlynom, tai ne visai mėlynom, ten raštuotom. Nu, ir va, tu susitvarkysim vonią
Geriau paliksiu tokias smulkmenas kaip linoleumas balkone, šalituvo apkeisti durelės, kad atsidarinėtų kitą pusę, į kitą pusę ir spintelės virš kriauklės virtuvėje reikia. Ir, nu, kaip ir viskas buvo nesutvarkyta, tai daugiausiai čia ir liutė buvo darbo. Dar gal komodukį įsigysim, kur darai, nežinau, vyras labai prieš, bet aš labai noriu, bet gal susitarsim kompromisą mažą labai. Nusipirkti, neužims daug vietos, o jis nenori dėl vietos. Na ką, o šiandien tai turbūt nebus kiviko dienos, nes mes jau dabar nedarom kiviko dienos. Mes išeinam apie kilometrą tik tai, o kiviko diena yra, kai vaikštom daugiau nei 2 kilometrus su kiviku. Tai va dabar žiūrėsim, kad šiandien turbūt nelabai, nes tėtis mano dirba. O dar Maksimos prizo negavau, laukiu žinutės, kad atsiūs į mano Maksimą, kur yra prie pat namų. Prizas iš grožio mugės, ten laimėjau konkursą, kaip paskau šiame vloge, kaip tik, tai jau girdėjote šitą dalyką, tai va taip. Sveiki visi, dabar yra ankstyvas rytas, šiek tiek po 7, atsikėliau anksčiau šiandien, specialiai kėliaus, specialiai vakarai jau anksčiau miegoti, nes, kaip matėte, mano tėtis atvarko vonę, tai aš noriu susitvarkyti reikalus vonioje anksti, tai jau beveik susitvarkiau. Dar noriu įsiplauti grindis, tai man reikalinga vonia. Čia kažkokia šukuosina, atsiprašau, negraži. Tai va, tai vėl šiandien tėtis toliau, mano tėtis toliau tvarkys vonę. Ir iki kalėdų ketina pabaigti. Dabar sėdžiu ant kampo, nes dabar tik atsikėliau, truputį pamėgau pietų miego, nes labai norėjau. Prie televizorius užmigau, tai atsinešiau užsiklot anklodę, kad pamėgočiau ir pamėgau. Atėjęs tėtis, jisai remontuoja vonę. O mano vyras ką tik baigė savo projektą. Jis dirba Wikipedijoje, ten verčia straipsnius iš kitų kalbų, dažniausiai pavyzdinius, kurie turi kažkokią reikšmę, labai kurie geresni yra negu šiaip bet koks straipsnis, geresnis tuos išverčia iš rusų kalbos, moka rusų kalbą, moka latvių kalbą, kartais net verčia ten, jeigu nesudėtingas, iš kažkokių skandinavų kalbos. Nežinau, kažkokį vertį ten. Ir verčia apie kalbas dažniausiai, nes jo pomėgis yra kalbos, jų sandara, kaip ten jas atrado, kaip, kas joms būdinga, kokie linksniai, kokie laikai ir taip, nu, to žodžio apie kalbą, ne pati kalbą, ten apie žodžius, bet, nu, kalbą, apie kalbą.